Labą dieną. Pradedam Erasmus Plus projekto inovatyvi metodika dainavimo mokytojams antrąjį modulį balso aparato sandara ir funkcionavimas. Šioje skaidrėje matome temas, kurias trumpai aptarsim kartu su gerbiama docente Egle Juozapaitiene. Kasgi sudaro balso aparatą? Jį sudaro kvėpavimo sistema, gerklos ir balso klostės. Dažnai jas šnekamojoje kalboje vadina balso stygos. Rezonatorių sistema, artikuliacinis aparatas. Galim ir kitaip klasifikuoti į tris dalis. Tai oro slėgio šaltinis, kvėpavimas, toninių garsų šaltinis, fonacija ir rezonatorius, artikuliacija. Kvėpavimo sistemą sudaro diafragma, plaučiai, bronchai, trachėja, bronchiolės ir alveolės, šonkauliai, tarpšonkauliniai raumenys. Šiandien gerbiama Eglė Juozapaitienė pristato mums unikalią vokalinių pratimų sistemą. Dainuodami žaidžiame, žaisdami dainuojame. Ir labai daug pratimų yra susijusių su kvėpavimo sistemos aparato veikla. Praktiškai visi pratimai yra susiję su kvėpavimo sistema. Ir būtent praktiškai visi pratimai lavina tą sistemą. Tai yra kaip ir raumenų lavinimas, lygiai taip pat vyksta ir kvėpavimo sistemos lavinimas. Taip, ir dažnai balso aparatą galim laikyti pučiamuoju instrumentu, sudarytų iš oro slėgio šaltinio, balso šaltinio bei rezonatoriaus. Oro slėgio šaltinis priverčia veikti balso šaltinį, kurio sukeltas garsas patenka į rezonatorių ir toliau paskleidžiamas. Oro slėgio šaltinis tai kvėpavimo sistema, plaučiai ir kvėpuojamieji raumenys. Toninių balsų, balsių, tai balso klostės. Balso sukėlimas virpant balso klostėmis yra vadinama fonacija. Štai matom, kaip atrodo kvėpavimo aparato dalys. Na ir pereinam prie balso klosčių ir gerklų, kuriuose ir vyksta ta vadinamoji fonacija. Gerklos panašios yra į piltuvėlį, kurio sienelės sudarytos iš kelių kremzlių. Viena su kita jos sujungtos raumenimis ir raiščiais. Pro gerklas eina tik oras, į jas negali patekti maistas, nes ryjant įėjimą į gerklas uždaro antgerklis ir maistas pakliūva tik į stemplę. Na, kartais būna, kad užspringsta žmogus. Valgant nereikėtų kalbėti, nes antgerklis ne visiškai uždaro įėjimą į gerklas ir ryjamas maistas gali pakliūti į kvėpavimo takus. Žmogus paspringsta. Štai čia mes matom Adomo obuolį, vyrams jis yra gana ryškiai matomas, vaikams, moterims mažesnis yra. Tai vat būtent tarp gerklų kremzlių yra raumenys, kurie judina kremzlės viena kitos atžvilgių. Ir priekinėme kaklo paviršiuje matyti iškišulys vadinamas Adomo obuoliu. Štai taip atrodo balso klostės. Dvi gerklų ertmės gleivinės elastingos klostės.
Jų sluoksnėje yra balso raištis ir balso raumuo. Tarp balso kloščių yra balso plyšys. Kai mes kalbame, balso klostės susiglaudžia arba dainuojame, o ramybės būsenoj yra tas vadinamasis balso plyšys. Štai taip atrodo priekinis ir užpakalinis vaizdas. Na ir dabar trumpą tokį filmuką apie gerklas ir balso klostės. Tai būtent juose ir formuojasi garsas, tai yra garso šaltinis ir čia gimsta, susiformuoja vokalinis garsas. Gerklą sudaro virš trachėjos esanti žiedinė kremzlė. Štai šioje skaidrėje piešinėlyje galim pamatyti, koks yra vis tik sudėtingas tas žmogaus balso aparatas. Na, o čia matom vaizdo įrašą, kaip balso klostės glaudžiasi. Kai žmogus tyli, balso klostės būna nutolusios viena nuo kitos ir balso plyšys būna panašus į lygiašonį trikampį. Kalbant, jos šiek tiek susiglaudžia. Iškvepiamas oras spaudžia klostės ir jos pradeda virpėti. Kuo dažniau virpa balso klostės, tuo aukštesnis būna balsas. Moterų balso klostės trumpesnės negu vyrų, todėl ir virpėjimo dažnis būna didesnis, o balsas aukštesnis. Balso klostės vienu galu jungiasi prie skydinės kremzlės kampo, nuo jo horizontaliai tiesiasi atgal ir įsiterpia į abi vedeginės kremzlės. Tarsi vožtuvas skiria trachėją nuo viršutinių kvėpavimo takų. Balso klosčių ilgis ir įtempimas priklauso nuo kremzlių padėties, o ją reguliuoja raumenys. Štai taip dirba mūsų balso klostės dainuojant. Reikia tik pasidžiaugti, kad mes dabar turim tokią galimybę pamatyti vaizdinę medžiagą, nes iš tikrųjų tai yra, anksčiau to nebuvo niekada, o dabar tai yra jau atradimas tiesiog, kad mes galime matyti. Nuostabus dalykas. Taip, na dabar trumpai pakalbėkim apie rezonatorių sistemą. Kiekvienas muzikos instrumentas turi rezonatorius, kurie sustiprina, praturtina tą balso skambesį ir jis yra labai svarbus, norint gražiai, taisyklingai dainuoti. Tai yra ertmės, tai viršstyginė gerklų ertmė, ryklės ertmė, burnos ertmė, nosies ertmė. Tai yra tos pagrindinės tuštumos, kuriuose balsas skamba. Žinoma, jeigu žmogus slogą turi, jo ertmės yra užkimštos, jis negali pilnai ir gražiai dainuoti. Bet jisai gali imituoti prancūzišką dainavimą. Taip. Na, artikuliacinio aparato dalys ir toks klausimas kyla. Eglė labai dažnai naudoja pratimą arkliukas, kuriame yra naudojamas kietasis gomurys. Mes visi labai daug kalbam, žinom apie minkštąjį gomurį ir Magdalena visą laiką mini, kad aukšta minkštojo gomurio pozicija turi būti. O kietasis gomurys jis yra toks nepaslankus, bet jį irgi reikia panaudoti. Netgi būtinai. Ir iš tikrųjų per arkliuko, sakysim, pratimą, kietasis mūsų gomurys dirba labai aktyviai. Lygiai taip pat per pelėdžiuko pratimą irgi labai aktyviai dirba. Gegutės irgi taip pat dirba. Mes visur galėtumėm surasti tą kietą į gomurį.
šiaip literatūroje apie jį yra mažai kalbama, apie kietąjį gomurį. Taip. Bet mes dainavimo metu jį tikrai paminim. Taip. Ir jūsų dar pratimuose yra įdomu, kad apatinis žandikaulis yra irgi atpalaiduojamas. Tai yra gana svarbu. Viršutinis žandikaulis nėra toks judrus dainavime, tačiau apatinis labai reikalingas. Viršutinis žandikaulis savaime atsidarinėja, mes jau vis tiek, kada šypsomės, jo kitaip ir negalim su juo veikti, bet apatinis žandikaulis būtina yra, kad atpalaiduot jį. Tiesiog būtina. Ir tas pratimas, kur mes judinam truputėlį žandikaulį į šonus, kaip minėjau, kupranugario, lūpytės, tai jisai yra labai tinkamas. Taip. Tai ačiū. Ir toliau pereikim prie žmogaus balsų. Kokie yra tipai, rūšys. Vaikų balsai skirstomi į dvi rūšis, tai ir du tipus, kadangi dar jie yra besivystantys balsai, su jais reikia dirbti labai atsargiai. Tai nuo 10-11 metų jau galime skirti į aukštus balsus, sopranus arba diskantus, ir žemus balsus, altus. Po balso mutacijos, kuri vyksta ir berniukam, ir mergaitėm, atsiranda suaugusio žmogaus balsas, ir jau suaugusiųjų balsai yra skirstomi į 3 tipus, tai yra aukšti, vidutiniai ir žemi. Moterų aukšti balsai yra sopranai, vidutiniai balsai mezosopranai ir žemi balsai kontraaltai. Vyrų tenorai, baritonai, bosai. Labai svarbu nepainioti balso, individualaus balso tipo su chorinė arba ansamblio atliekama partija. Ta labai dažnai daro, ir jeigu chore žmogus atlieka soprano, alto, tenoro arba boso partiją, tai nereiškia, kad jo balsas yra altas. Moterų balsai yra mezosopranai, kontraaltai. Tai yra individualus balsas. O kokią jis partiją atlieka? Tai yra visiškai kitas dalykas, ir dažnai būna, kad mezosopranai atlieka soprano partijas arba alto partiją ir panašiai. Tai tokie mūsų yra balsai, kurie turi savo diapazonus, savo spalvas, yra skirstomi taip pat ir rūšys tam tikros, lyriniai, dramatiniai, koloratūriniai ir kitokie. Kaip nustatyti tą balsą? Aišku, balsas keičiasi visą gyvenimą, ir bosai tai vystosi ir galutinai susiformuoja kartais net iki 40-ųjų gyvenimo metų. Kiti balsai anksčiau susiformuoja, ir nustatant balso rūšį labai svarbu yra išgirsti balso tembrą, garso spalvą, natūralią spalvą. Būna taip, kad dainininkai kartais dainuoja ne savu balsu. Bet išgirsti kalbamąją ar dainuojamąją? Dainuojamąją, taip, nes gali kalbėti. Reikia pabrėžti. Ir labai dažnai būna tos operos solistės primadonos, kurios dainuoja ariją, ir yra kalbamieji dialogai kai kuriuose operose. Tai kalba labai žemai, bosų. O dainuoja aukštas sopranas. Taip, labai svarbus yra balso diapazonas. Pereinamos natos. Mes dar pakalbėsime apie balso registrus, ir tarp tų balso registrų yra pereinamos natos, kurios irgi taip pat mums tarsi pasufleruoja, koks yra balsas. Na ir stiprumas balso taip pat yra viena iš rūšių. Labai įdomiai šiandien vokalinių pratimų sistemoje mes susidūrėm su garso ataka. Visi pedagogai žino, kas yra garso ataka, bet ne visi pripažįsta didelę jos reikšmę gerai vokalo kokybei. Ir pedagoginėje praktikoje naudojami įvairūs atakos būdai, dainininko balso formavimo proceso metu, kovai su vokalinio garso defektais. Ir pratimus taip pat turite
garso atakai. Tai vat yra minkštoji ataka, kietoji ir pasyvioji ataka. Klasikinio dainavimo specialistai tos trečiosios vengia, pasyviosios, dar vadina ją iškvepiamąją, pavėluotąją ataką. Todėl chore, jeigu tas vėlavimas yra ir ne kartu suskamba, ardo ansambliškumą, taip pat ir klasikinėme dainavime. Tačiau ta pasyvioji garso ataka labai yra naudinga populiariai muzikoje. Ir kaip išraiškos būdas naudojama populiarios muzikos dainininkų ir miuziklų atlikėjų. Taip, labai naudojama, tikrai. Tai yra, praktiškai yra pagrindas. Net pratimai yra paremti su iškvepiamąja pasyviaja ataka, garso ataka. Jinai yra netgi, sakyčiau, naudinga pereinant į kitus registrus. Taip. Tai tada šiek tiek galima tuos registrus suapvalinti ir padaryti žymiai gražesnį perėjimą patį. Taigi pereinam prie balso registrų. Du pagrindiniai registrai. Krūtininis galvinis registras, tačiau moterims dar yra mediumas, vidurinis registras. Na, o vyrai kartais naudoja, ypač populiariojoje muzikoje, falcetą. Taigi, apatinis tas registras yra krūtininis. Ir jeigu vaikas dainuoja tik krūtininiu balsu ir negali sujungti su galviniu registru, atsiranda lūžis. Jis dainuoja dviem balsais. Žemesnės natas krūtininių registrų, aukštas natas tik galvinių registrų. Ir lūžta balsas. Kokie pratimai padėtų apjungti registrus? Patys paprasčiausi, bet aš sakyčiau, kad vaiko registrų lyginimo sistema, darbas su ta sistema turėtų būti labai atsargus. Nes vis tik tai yra vaiko balso klostės. Ir tai yra augančios, brestančios. Jisai paskui taps vyru. Ir jeigu mes kažką tai drastiškai, sakysim, darysime su tuo balsu, mes galime pakenkti. Tai turi būti labai apgalvotas, atsakingas darbas. Aišku, tai padėtų ir burzgimo pratimėlis, kur aš vadinu mašinėlė. Per visus registrus galima eiti net nepajaučiant registro. Lygiai taip pat su priebalsė, kurią turime naudoti tik tada su oru, kuri leidžia nevarginti balso klosčių. Galime naudoti. Ir lygiai taip pat ir mormorando gali būti pratimas. Tai yra mūsų karvytės mūkavimas, kurį aš vadinu. Tai tie pratimai tinka, bet vis tik tais priėjimas prie mokinio, kuriam yra labai ryškus lūžis, ypatingai berniukų, turi būti labai atsakingas darbas ir atsargus. Taip, dažniausiai vis tik tai kaip pagrindą vaikų balsų mes imam ne krūtininį, o galvinį registrą. Ir iš galvinio einam žemyn. Taip, visiškai teisingai. Nepradėti nuo žemo jaunam balsui, o pradėti nuo viršaus yra geriau. Taip. Na, o suaugusieji, ypač moterų balsai, turintys 3 registrus ir susiduria su problema sujungti krūtininį su medium ir mediumą su galviniu registru. Dažnai tai turi plačius diapazonus, bet juos įvaldyti visą tą platų diapazoną irgi yra jūsų pratimų sistemoje. Labai daug yra pratimų, kad mes tos registrus panaikintumėm, bet tam tas darbas yra pastovus, ilgalaikis. Greitai registro kaitos lūžio panaikinti yra praktiškai neįmanoma. Bet naudojant tuos pratimukus, ten hi, ha, ho, pas mus naudojami tokie, būtent su priebalse hi, iš tikrųjų galima tai pasiekti, bet yra ilgalaikis darbas toks. Įdomi yra Šilerio instituto Vašingtone balsų registrų klasifikacija, kurioje išskiriami net 4 registrai ir vyrų, ir moterų balsams. Ir prisiminkim garsųjį Leonardo da Vinci, kuris savo traktate apie žmogaus balsą nurodė, kad belkanto dainavimą galima palyginti su tapyba.
nes balse sąmoningai vartojamos spalvos, kurios suteikia skirtingus registrus. Taigi klausimas, kuo skiriasi balsas nuo kito muzikos instrumento? Na, tai pirmiausia, turbūt reikėtų pasakyti, kad balsas tai yra gyvas organizmas. Ir jisai skiriasi tuo, kad kiekvienas pas mus žmogus, atskiras individas yra kitoks. Jis kitoks, kaip ir jo balso tembras, praktiškai atkartoti yra neįmanoma. Mechaniniai instrumentai gali būti gaminami serijiniu būdu, na, o žmogaus balsas yra unikalus vis tik tais. Ir jo parametrai balso priklauso nuo jo dainavimo technikos ir bei įgimtų dar savybių. Tai balsas tikrai yra unikalus instrumentas, kurio neįmanoma būtų padaryti. Taip, tikrai. Ir pedagogas, dirbdamas su mokiniais, turi taip tarsi dvi užduotis. Viena užduotis pasigaminti instrumentą, kad mokinys įvaldytų tą instrumentą ir toliau jį naudoti atliekant kūrinius. Ačiū. Tai pereinam prie vokalinių pratybų. Ir vokalinių pratybų tikslas yra ne tik balso apšilimas, bet ir balso ir vokalinės technikos formavimas. Ir jūsų sistema labai tą gerai parodo pratimų. Kiek iš viso yra pratimų? Niekada neskaičiavau, kiek iš tikrųjų pirmą kartą dabar teko suskaičiuoti dalyvaujant šitoj pamokoj, bet jų yra, manau, kad dar 10 pridėčiau. Jų yra tikrai daug labai. Gal ir dar daugiau galima būtų pridėti, bet noriu pasakyti tai, kad vokalinių pratybų tikslas. Tai pirmoje eilėje pratybos turi prasidėti nuo bendro kūno apšilimo. Tai jeigu žmogus ateina visiškai nepasiruošęs, tu jį pastatai dainuoti, jisai tikrai bus susikaustęs ir kūno apšilimo nėra. Nes dainavime pas mus, dainavime dirba viskas. Mūsų kūnas yra atsakingas už mūsų balsą. Jeigu mes vien tik tai su balso klostėm dainuosim, nejausdami kūno viso, praktiškai balso nebus gražaus. Tai reikalingas balso apšilimas. Taip, tai yra tikrai svarbus dalykas. Kai kurie chorų vadovai ignoruoja tą įsidainavimą, balso apšilimą ir pradeda iš karto mokyti kūrinius dainavimą. Jokiais būdais negalima. Nes balsas yra toks trapus instrumentas, kur mes galime savo klostės netgi patraukti, jeigu neatsakingai, sakysim, neapšildę, mes galėtumėm tiesiog patraukti tą balso klostę ir jinai susirgti gali. Tai yra labai atsakingas darbas. Taip, tai iš istorijos mes žinom tokį garsų baroko epochos italų kompozitorių ir vokalo pedagogą Nicolò Porpora, kuris mokė to meto dainininkus Farinelli ir kitus. Ir yra garsus jo pratimų lapas. Tai yra pratimų sistema, kurią jis duodavo savo mokiniams, Kafareliui pavyzdžiui, 5 metus dainuoti. Ir po to tik tai perėjo prie kūrinių ir pasakė, viskas, tu esi jau pasaulinio garso dainininkas, tu galėjai eiti dainuoti. Mes žinom, kad klasikos atlikėjai, operos dainininkai, jie mokosi daug metų. Ir iš tikrųjų tas procesas vyksta labai ilgai ir protingai turi vykti. Na, o populiariosios muzikos ir, sakysim, miuziklo atlikėjai truputėlį trumpiau gali mokytis, bet vis tik tais, aš sakyčiau, kad 3 metai, 4 būtinai turi būti. Taip. Vokalizės. Tai yra kūriniai, kuriuo be žodžių, kaip yra etiudai instrumentininkams, tai vokalizės dainuoja dainininkai be žodžių. Kaip su studentais sekasi, ar dirbat? Taip, šią linkmę? Labai dirbam. Noriu pasakyti, kad mes taupydami laiką, vokalizės darome iš liaudies dainų.
turbūt reikėtų pasakyti, kas yra vokalizė ir kas yra jų įvairovė. Tai vokalizės yra lengvi kūrinukai, kurie dainuojami su tam tikromis balsėmis. Vienam su A, kitam su U, dar kokią priebalsę pridedam. Tai va, šioje vietoje mes taupydami laiką, mums reikia ir liaudies dainų, pirmam kurse dainuojame vokalizės pagal liaudies dainas. Aišku, kartais paimam ir tokias vokalizės sudėtingas, bet šiuo atveju, sakysim, oi tu rūta rūta ir dainuojame su jo balse ar su A, pasirenkant, kas labiau tinka tam studentui. Tai yra būtinas dalykas. Nes liaudies dainos, jų melodijos yra neišsenkamas vokalinių pratimų šaltinis, kadangi frazės nėra ilgos, jos yra patogios. Diapazonas taip pat nėra platus kaip arijose ar klasikinės muzikos kūriniuose. Galėčiau pasakyti, kad yra visokių liaudies dainų. Yra ir labai sudėtingų, bet visada pradžioje renkame šiek tiek lengvesnę ir būtinai su balse. Kas atsitinka, kai žmogus dainuoja su balse? Jis gal greičiau pradeda jausti savo pojūčius, kurie reikalingi jam pajausti. Paskui jau jisai dainuoja tą patį, tik tai jau su tekstu. Tai yra visai kitas dalykas, visai kiti pojūčiai. Taigi iš pradžių su balse, kad pajausti tą savo balso valdymą, atramą, kvėpavimą ir visus kitus komponentus. O paskui jau gali tęsti su tekstu. Taip. Na ir pabaigai aptarsim kitus svarbius mokymo aspektus. Labai daug kalbėjom apie kvėpavimo lavinimą. Šiek tiek gal mažiau buvo konkretaus darbo su garsu ir balsių neutralizavimo. Šiandien, tačiau kituose moduliuose mes ir apie tai pakalbėsim. Dikcija, artikuliacija taip pat šiandien buvo labai. Na, niuansai ir interpretacija, nes tuos pratimus, kuriuos jūs šiandien pademonstravot, juosgi galima turbūt įvairiai interpretuoti, įvairias nuotaikas išreikšti, aktorinį meistriškumą lavinti. Tuos pratimus galima naudoti lygiai taip pat, kaip pratimus dainuojame su instrumentu, pritariant instrumentui. Galima tercijos intervalę, galime naudoti trigarsio, galime naudoti arpedžio. Ypatingai yra sveika, sakysim, dainininkam parinkti tinkamą toną ir nuo to tono trigarsis žemyn einantis. Tai tuos pratimus tikrai būtina netgi pritaikyti prie instrumento ir juos jau paskui reikėtų dainuoti nuo tinkamo diapazono pradžios iki viršaus, kur žmogus gali dainuoti ir grįžti atgal. Šiandieną mes to nerodėm, nes laiko trūkumas buvo, bet jie visi praktiškai tinkami yra pamokai, apšildymui. Taip, tai manau, kad mokytojams jūsų pratimų sistema tikrai bus labai naudinga, kadangi mokiniams patinka žaisti, o jeigu dar žaisdami jie dainuoja, jie yra laimingi. Svarbiausia, kad žmogus būtų laimingas, ar jaunas, ar vyresnis, ar vidutinio amžiaus. Taigi aš iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad visiems patinka ir kad visi, svarbiausia, randa naudą iš to. O jeigu žmogus jaučiasi linksmesnis, jau jisai yra su šviesa, jau žmogui tą dieną gyventi yra geriau. Taigi aš noriu pasakyti, kad reikia nepamiršti, kad scena yra ta vieta, kur dainuojant mes žaidžiame ir žaisdami dainuojame. Ir atminkit, kad tie pratimai mums padeda išlaikyti mūsų balso ilgaamžiškumą. Jeigu mes galvojame, kad tik tai dainuodami kūrinius galime gyventi, tai su amžium mūsų balsas irgi sensta. Bet naudodami pratimus mes galime balsą išlaikyti ilgai, pavyzdžiui, jauną. O jaunas žmogus gali, naudodamas pratimus, savo balsą pastoviai tobulinti. Tai aš linkiu visiems, kad Ačiū labai, sektųsi tobulinti. dėkojame. Ačiū Jums.